good evening. Was tough game. I say every time that I don't choose the games, you know, EuroLeague, Lithuanian League for me is the game, is the battle, and especially against us, everyone is very motivated, relaxed. And again, we have problems. But I will tell you the truth. I'm just, let's say, mostly unhappy with the last part. You know, this kind of game, you will win with the defense, and you can win 160, or you can win, I don't know, 75, 76. You know, we miss a lot of open shots. We was not again ready beginning of the game. You can see this, you know, with the shots, short, we miss, the legs are not ready. But, you know, we the last 2 minutes, 3 minutes, we give them 10 points. And this is what hurt me the most. Tai buvo sunkios rungtynės. Kaip visada sakau, neskirstau rungtynių į Eurolygos ar kalo, visos mums yra svarbios. Žinoma, varžovai prieš mus būna motivuoti, galbūt žaidžia atsipalaidavę. Šiandien turėjome problemų, bet labiausiai nebuvau patenkintas paskutinėmis minutėmis, nes tokias rungtynės gali laimėti rezultatu ar 160 arba 75-66. Tai šiandien buvo tas atvejis, kai pirmoje pusėje nepataikėme gerų metimų, buvo jie gan trumpi ir panašiai, tačiau labiausiai buvau nepatenkintas paskutinėmis dviejomis, trijomis minutėmis, kai tiesiog praleidome 10 taškų. What do you think, what was the biggest problem tonight? Was it a lack of energy or a lack of motivation? Everything a little bit, you know, when I saw the team before the game in the walkthrough, in the meeting, I know immediately, you know, it's not even first time, we have problem every LKL games, they are not concentrate 100, you know, they are not here in the game, and they think maybe his teammate will play, you know, I will rest a little bit, or, you know, and this is the main problem. And also, I like to say many times to the players that in this kind of games, I see the character of the player, you know, who come ready to understand how important is also this game. And also some players who are not on the rhythm to, you know, we plan to play them more, to get some more minutes. But, you know, if the game goes wrong way, it's very difficult, you know, to make this plan what you do before the game. Klausimas buvo, kokia buvo šiam pagrindinė problema, ar energijos trūkumas, ar motivacijos. Tai treneris sakė, kad visko po truputį. Matėsi jau prieš rungtynės komandos rūbinėje, kad nėra nusiteikimo 100%, ir galbūt kai kurie žaidėjai galvoja, kad komandos draugas šiandien geriau sužais, tačiau per tokias rungtynės ir pasirodo tikrieji charakteriai, ir galbūt prieš rungtynės turi planą, kad kai kurie žaidėjai rungtynės daugiau, tačiau jeigu rungtynės neina, tai tas planas nesilai gali būti įgyvendintas. The view in the court was much better in the third quarter. What did you said to your players during the halftime in the locker room? Actually, I was very nice, polite, because I'm not stupid, you know. I cannot just be aggressive and yell at them for this reason, because it's not first time, you know. And it looked like also to be nice and polite. It works. No, they're smart guys, they understand. You can see, you can hear them before I came to the locker room, you know, and for sure they react in good way. Third quarter is very important, generally, you know, and lately, you know, third quarter we don't open good. It's important to open good for the whole second half after, and also the last part of the game, you know, we receive today 21 points. You know, the last quarter you must receive 10 points. It's the war, you know.
And what happened in Euroleague, you know, against Monaco we received more than 30, against Kazan 24, you know. It's too much. And the last quarter must be the most strongest quarter defensively, you know, in the game. Klausimas buvo, kas buvo pasakyta Rubinė per didžiąją pertrauką, kad vaizdas pasikeitė aikštelėje. Šį kartą buvau mandagus, nes nu, žinau, kad negalima visą laiką tiesiog vien rėkti, kaip yra jau buvę prieš taip ir LKL mačius, bet to einant į Rubinę jau mačiau, kad žaidėjai patys buvo apsikalbėję apie situaciją, todėl buvo labai svarbu gerai pradėti trečią kėlinį. Tačiau, kaip ir minėjau anksčiau, ketvirtam kėlinį tiesiog turi būti karas ir, sakykime, turim praleisti apie 10 taškų ar panašiai, o prieš Monaką praleidom 30, prieš Unix 24, šiandien irgi panašiai tai tas nuvylė. Why Yanis Strelnieks didn't play today? Oh, we somehow decided before the game to rest him, you know, every game we decide, I don't know, the last game Milaknis and Dragic, they didn't play. We know Yanis have a lot of these small problems, you know, and definitely, I mean, if we cannot win without him this kind of game, then better to go home. Janis Strelnikas tiesiog šengavo polisio, praėjusiose rungtynėse tokio polisio buvo sulaukę Milaknis su Dragičiumi. Tai tiek. Rungtynės, nepasakyčiau, kad buvo blogos labai mum, kaip ir neblogai gynėmės, bet to maža. To buvo pagrindė pirmoji pusė, labai jau krito atkovoti kamuoliai, niekaip negalėjom atsitverti žmonių. Jie paėmė per du kėlinius biros 11 kamuolių po mūsų krepšių. O antroji pusė blogai startavom trečiam kėlinį, nesakiau, žaidėjom, kad būtinai, jeigu laikysimės tam pačiam lygį, tam pačiam rezultate, kažkiek gali mūsų kabinti, bet aišku, buvo problema su polimu nevaikščio, paprasčiausiai kamuolys nenaėdavo ten, kur turi nuėti. Žaidėjai padaro vieną triblingą, paima kamuolį į rankas, baigėsi situacija. Paskui atsistojom vėl į savo vėžas, gerai sužaidėm prieš jų keitimąsi, kažkiek tai grįžom į rungtynės, bet kaip sakau, to maža. Ar jautėsi pirmoje rungtynių pusėje galbūt toks nedidelis varžovo nusiteikimas rungtynėms? Aš nežinau, kažkaip apie tai negalvojau, bet tai, manau, tai yra žmogiška, nes jie turi daug rungtynių, rungtynės po rungtynių sekasi, nėra pas jos uždavinys, kad paimti ir mūsų aplošti ant 30 taškų pas jos uždavinys laimėti yra. O čia už 3 dienų nieks neatsimins, ar tu laimėjai ten 8, ar 20, ar 25 taškais. Ulanovas sakė po rungtynių, kad varžovai mėgavosi šiandien krepšiniu, turėdamas jūsų omenį, ar galit pritarti jam? Kai sekasi, galima pasakyti ir taip, gal ir sutikčiau, nes buvo gerų situacijų, gerai momentais kamuolys vaikščio, buvo pataikymas, bet momentais to ir nebuvo, nes prametinėjom iš pakrepšio keletą kartų, absoliučiai laisvi, baudas prametėm, o čia na, susideda iš tų smulkmenų daug, pats rezultatas galutinis. Kiek sunku buvo polime šį vakarą prieš tos varžovų susikeitimus gynyboje, viską keitė ten ir su Nybu, ir su Blaževičium, Žalgiris? Na, su mumis visi stengiasi keisti. Mes tokios galimybės kaip ir neturim, mes kaip dirbam tą tokį krepšinį darbininkišką, nes mes neturim žaidėjų, kurie gali keistis, nei mažas pas mus atstovės prieš aukštą, nei aukštas pas mus prieš žemą. Kitos komandos turi, tai kažkiek tai jų užduotis gynyboj palengvina, bet jeigu pas mus gerai mažas apžaidinėja aukštą, mes net nesistengiam kažkur įvesti vidurį, nes manėm, porą kartų bandėm, baigėsi klaidom. Kiek nebandėm, tiek apžaidėm, atmetėm, turėjom taškus. Apie Dylaną Frey dar norėčiau paklausti, tik 3 taškai šį vakarą, apskritai pastaruoju metu tokioje atrodo nekokioj formoj Frajus, ko galbūt reikia, kad išliptų iš tos tokios dobelės žaidėjas? Nu, gal dabar mano priešininkai žiūri šiek tiek kitaip, jis toks nėra fiziškas žaidėjas, kai gauna fiziškumą, gauna kietą kontaktą, kažkiek tai jis iš ritmo įsimuša. Jam reikia gerai eiti žaidimą. Svarbu jam pateikyti pirmus metimus. Nu, bet kaip yra, taip yra dabar.
gali būti, kad blogas etapas šiuo momentu pasi. Čia Lukauskis spalgos pertraukos nerezultatyviai sužaidė, na, aišku, veteranas, ar jau jam ima jausti su nuovargis, ar gera Žalgirio gynyba? Mano tai pirmiausia Žalgirio gynyba, gal žiūri, kiek iš čia taškų įmėti, 4, 3. 6 atrodo. 6 gal, man čia po kelių galinių. Tai aišku, manau, Žalgirio gera gynyba, nes jie gynybai keičiasi kažkiek tai. Persvaros pasiniera, kad apžaist ant greičio. Aišku, keista būtų, jeigu jūs turėtų tą persvarą. Nebuvo situacijų daug išsimesti laisvam, kelis kartus pabandė, vieną įmetė, sunku metimą, vieną prametė. Aišku, manau, kad Žalgiris tikrai jam dėmesio daugiau skiria, nes pas mus nėra ten tų daug žaidėjų, kurie gali duoti, kaip sakau, rinkt taškus. Mindaugas vienas iš jų, aišku, jam ir padidintas dėmesys. Ir Furmanavičius pastarojo metu jo statistiką suprastėjo. Irgi varžovai didesnį dėmesį skiria. Sakau, pas mus nėra tų tiek žaidėjų, kurie daro rezultatą. Matyt, visi skiria tam dėmesį. Man po šių rungtynių sunku šnekėti dabar. Ar gerai prieš jį gynėsi, manau, tai gynėsi, aišku, prieš jį gerai. Nu, praeitas jie, kiek atsimenu, sužaidė ir vienas, ir kitas. Tai aš čia nematau šiai dieną jokios dobės.